sėkmingai stabdo Lietuvos komandos pozicinės atakas. Ir reikia žmogaus, kuris galėtų padaryti tai, ką padarė Renaldas, jei būti štai šios atakos metu. Aikštelėje tai yra du krepšininkai, kurie ilsisi mažiausiai Turkijos komandoje. Renaldas, jei būtis, jo reidas į baudos aikštelę. Reikia taškų. Martynas Pocius, Renaldas Seibučiui, laisvas Renaldas Seibutis, iš trijų taškų zonos taiklus Renaldas Seibučio metimas, bet ne iki galo, ataka tęsiasi 7 sekundės jai. Renaldas Seibutis šokdina varžovą ir pataiko iš vidutinio nuotolio 49-44 Lietuvos. Rodo nustebino jie su savo gynybo rungtynėse su slovėnais. Čia Renaldas Seibučio drąsus reidas. Jonas Mačiulis. Renaldas Seibutis iš trijų taškų zonos pataiko Renaldas Seibutis.